Lažybos, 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 lažybos. Finbet lažybos, automatai, smarvė, kai ateini statyt, toj patalpoj, ruletė, kortos, minusas, Finbet LT. Ole, ole, lažybos, ruletė, automatai, psichologinė priklausomybė, bankrotas, prasigėrimas, problemos šeimoj, skirybos, santaupų nebėra, traukelis skambina. Atiduosiu tikrai už mėnesio. Praeina 2 metai. Neatiduoti. Antstoliai. Turto areštas. Graužatis. Suprastėjusi emocinė sveikata. Depresija. Ligos. Ilgi metai ant patalo. Pragulos. Mirtis. Laidotuvės. Traukelis skambina. Ole, ole, lažybos. Nesakingas lažybos gali suvirti visi ir priklausomybę.